buvo Švėkšnos globos namai, kad vaikai jam pripažino individualių konsultacijų metu, kad jie buvo prievartaujami ir jisai tą nuslėpė. Ir jisai pats straipsnėje prisipažino, kad jis tiesiog bijojo. Ir jam ten buvo kilę moralinių klausimų, kad nieko iš to nebus ir jisai tą neviešino. Mes kaip asociacija vardan šeimos norim paklausti, kaip ir parašyta tam plakate, ar toksai ponas Lušnies, kuris nesugebėjo apginti savo auklėtinių ir leido juos išnaudoti ir niekam nieko nepranešė, gali iš vis reprezentuoti kandidatai prezidentus ir dar jam patarinėti, kaip kitus Lietuvos vaikus reikia ginti. Jis to nesugebėjo padaryti ir tegu tada atsitraukė. Aš asmeniškai kreipiausi į valstybinę akreditacijos tarnybą dėl netinkamai Slušnio teiktų man ir mano vaikams paslaugų. Ir akreditacijos tarnyba pripažino, turiu visus įrodymus, kad gerbiamas Slušnys neteisėtai teikė gydytojo vaikų ir paauglių psichiatro, psichoterapeuto, medicinos psichologo paslaugas. Ir už tai gerbiamam Slušniui yra surašytas administracinio nusižengimo protokolas. Šiandien Lino Slušnio neatvykimas į savo konferenciją rodo, kad jis yra paprasčiausiai bailys. Ir jisai vengė viešos diskusijos su tėvais vaiko teisų klausimais. Dabartinė vaiko politika teisių Lietuvoje yra tikrai netinkama. Šitos politikos formuotojai, vienas iš formuotojų yra dėja gerbiamo kandidato į prezidentus Nausėdos patarėjas, Linas Slušnys. Jis nuolat teigia, kad šita politika vaiko teisų yra gera ir netgi vakar savo Facebook paskyroje parašė, kad nieko nereikia keisti, viskas yra labai liuks. Ir aišku, kad jo situacija jam galbūt yra gerai, jisai jau yra patarėjas, jisai galbūt turės dar didesnę įtaką neužilgo ir jam yra liuks, bet vaikams tikrai nėra gerai. Yra daugybė sužalotų šitos vaiko teisų sistemos vaikų Lietuvoje ir tiesiogiai nuo Slušnio nukentėjusių ir asmeniškai mano atveju. Tai yra žmogus, kuris neturi jokios sąžinės, kitų likimais jodamas rūpinasi tik savo karjera, savo reputacija, visiškai neturi jokio išprusimo vaiko teisių klausimais. Ir mes siekiame, kad gerbiamas kandidatas į prezidentus nuo tokio patarėjo atsiribotų. Dvi sritys, kur ko trūksta vaiko teisų klausimais politikoje, tai yra lygiavertės tėvystės galimybė Lietuvoje. Lygiavertė tėvystė yra visuotinai pasaulyje pripažįstama kaip gėris, gerinanti vaikų, išsiskyrusių tėčių ir mamų psichologinę sveikatą, gyvenimo kokybę, laimės rodiklius mažinantį savižudybių indeksus ir taip toliau. Deja, Lietuvoje dėl kažkokių priežasčių, dėl specialistų neveiklumo, neišprusimo ar kažkokių kitokių, lygiavertė tėvystė yra faktiškai negalima net abipusių tėvų sutarimu. Antra problema, kurią iškelčiau, tai būtų tėvo atstumimo nepripažinimas. Tėvo atstumimas žaloja vaikus ne mažiau negu seksualinis tvirkinimas, negu fizinis smurtas. Vaikai kenčia. Ir specialistas Slušnys man tiesiai yra pasakęs, tėvo atstumimo nei jūsų atveju, nei apskritai nėra. Toks reiškinys neegzistuoja. Tai yra tas pats, kas sakyti patyčių. Nėra. Toks reiškinys neegzistuoja, mes tos problemos nespręsim. Ir va toks specialistas, kuris privalo žinoti tėvo atstumimo problematiką, lygiai taip pat kaip jis privalo žinoti patyčių, turbūt šitą žodį ir kad tai egzistuojantis reiškinys, va šitoks specialistas braunasi į politiką ir bando formuoti mūsų vaikų gyvenimus, juos realiai tai žalodamas.